Omni pietus. Visi turime ketvirtadienį, 12 valanda, ekonominiai pietus, laido vedu aš, ekonomistas Marius Dubnikovas ir šiandien su manim, manau, kad įdomi pašnekės Kęstutis Juščius, Auga Group kūrėjas, įkūrėjas ir šitos kompanijos steigėjas. Tai ačiū, kad sutikai, kad atvykai. Vakar turėjome įdomią diskusiją 20-mečio proga, žemės ūkyje, kaip jisai keitė įstojus į Europos Sąjungą, bet mes priėjome vienos minties. Ar vis tik tai užteks pasauliui maisto, kai šitai auga populiacija? Populiacija pagal pasaulio įvairių statistikų ir prognozių duomenis planuojama, kad pasieks 2050 metais 10 milijardų žmonių. Ir dar kas svarbu, kad tie 10 milijardų žmonių turės didesnės pajamas, nei šiandien turi dalyje pasaulio šalių yra šiandien neįperka žmonės mėsos, jie vartoja tik tais grūdinės kultūros ir taip gali su ženkliai mažesniu kiekiu augalininkystės produkcijos būti pamaitinta šalis. Jeigu visi naudotumėm tik tais augalininkystės produkciją, ne mėsos, tai mes galėtumėm daug daugiau žmonių išmaitinti. Bet jie, žmonės, jų racionas yra ne vien tik tais duona, ne vien grūdinės kultūros, bet yra ir mėsa, ir pienas. O tai jau reikalauja ženkliai didesnės dalį, gulinkysės paskirti tai gamybai. Ir jeigu žmonių pajamos auks, tai planuojama, kad 60% maisto už 2050 metais reikės turėti daugiau, negu šiandien turim. Aš tai net nesu toksai optimistas, kad 2050 metais tai bus 10 milijardų, nes jau 30-ais galime turbūt kirsti 9 milijardus pagal šiandieninę eksponentę, tai gali būti įvykti netgi anksčiau. Ir ar neteks, nebus toksai scenarijus, kaip vakar kalbėjo Mad Max'o, kur filmo, kur žmonėms teks ieškoti to maisto, klajoti po pasaulį ir ieškoti maisto likučių. Būtent vakar 20-mečio konferencijoje kartu buvome ir kalbėjome ir kaip tik buvo pristatymas grūdų asociacijos prezidento, kuris kaip tik teigia, kad paskutinius 5-6 metus visiškai nebeauga produktyvumas, nebeauga derlius iš hektaro. Nors yra naudojama daugiau medžiagų, naudojama pažangesnių cheminių preparatų ir medžiagų, bet pasaulyje produktyvumas nebeauga ir viena iš priežasčių įvardintų buvo klimato kaita. Kad ir didelė investicija į augalininkystės hektarą, pagamintą produkciją, staiga nuplauna iš to atėjusi kruša, lietus, sausra netikėta ir visa to, kur anksčiau šitie patys procesai didindavo produktyvumą ir labai stipriai, tai šiandien mes matome, kad yra išsilyginus iš tą kreivę ir ta kreivė gali turėti ir tendenciją mažėti. Ir jeigu žiūrime apie žalį kursą, žalisis kursas yra būtent apie čia tai, kad... Čia norėjau išsakyti, kokia išeitis, ta prasme, nes žalisis, atrodo beviltiškai. Jo, žalisis kursas kaip ir reikalauja ūkininkam mažiau naudoti tų pačių trašų ir chemikalų ir medžiagų tam, kad mažinti taršą gamtos. Tai bet tas iš esmės dar bus sumažinamas ir gamybos pasiūlos. Tarkim, praeitais metais mes buvo reguliacija jau Lietuvoje atėjus iš Europos Sąjungos, kad 5% laukų turi būti ne gamybinės veiklos. Ką tas reiškia? Reiškia, kad ūkininkai neužsėjo 5% Lietuvoje maisto gamyboje, o ieškojo, ką pasėti pūdimą padaryti ar kažkokius kitus dalykus, kurie žalio kurso kuriems atrodo kaip labai reikšmingi, bet iš esmės tai yra mažina pasaulinė maisto pasiūla, kuri, kaip matosi, ji nebedidėja ir žmonių skaičius auga. Tai turbūt išeitis yra, ir dar yra labai svarbus momentas, kad jeigu mes norime pasaulio toliau nesudeginti, tai emisijos iki 2050 metų turi sumažėti žemės ūkio 65%. O planas reikia gaminti 60% daugiau nuo šiandien dienos, o turim sumažinti nuo šiandien 65 į apačią, tai iš esmės yra labai priešingos kreivės. Ir čia iš tikrųjų laukia žemės ūkio sektoriaus, maisto gamybos sektorius, tektoninių lūžių laikai turi ateiti, kad šitas būtų galima būti gyventi pagaminti daugiau, ženkliai daugiau maisto už ženkliai mažesnės emisijas. Bet tai yra... Kitu atveju sudeginsim ir planetą, ir pačius ūkininkus, ir kaip jūs sakėt, Mad Max'as, kada dikinėje važiuoja ir ieško kova dėl maisto likučių,
jinai gali būti tapti tie filmai pranašiški. Bet jūs veikiate žemės sektoriuje ir maitinate, sakykime, ne tik Lietuvą, bet ir kitas šalis. Tai, o 50 metai, na, prieš 10 metų gal atrodė labai toli, bet dabar nebeatrodo taip toli, čia atrodo jie ranka pasiekėmi. Mes jau 20 metų Europos Sąjungoje gyvename, atrodo, prabėgo kaip niekur. Tai va dar 20 metų ir artėjame prie tų ribų, tai ką daryti, ką, čia jau dabar ruoštis reikia iš esmės. Jo, tai kad mūsų klimato kaita nebūtų ženkliai nepablogintų maisto grandinėje arba, sakysim, pirmiausiai žemdirbių, nes ofisus sėdinčius, kad ir pašils laipsnį, pusantro laipsnio paveiks, niekaip nepaveiks jų produktyvumo su kondicionieriais. Tačiau žemdirbystėje šilantis klimatas padidina ekstremumus. Jie ne temperatūrą padidina, bet padidina ekstremumus, kurie ir tai yra neigiamai veikia į derlingumą ir visus kitus dalykus. Ir čia yra turbūt problema, kad šiandien dienai iš tikrųjų technologijų, kaip tai padaryti, nieks nėra sukūręs, nėra sugalvojęs ir jų labai labai trūksta. Ir iš kitos pusės, todėl, kad visa šiandien verslas žemės ūkyje, kuris ir gargamina technologijas žemės ūkyje, yra vien tik tais efektyvumas vardiklis. Kaip pagaminti technologiją, kuri bus pigiau, galės pagaminti maistą ir tokiu būdu ūkininkai galės daugiau uždirbti. Tačiau jeigu mes ne pusantro laipsnio, o daugiau kilsime, tai tie ekstremumai labiausiai ir palies tuos, kurie iš tikrųjų to maisto grandinėje daugiausia yra susiję, tai patys pirmieji žemdirbiai. Ir aš vakar skaičiau kaip tik labai gerą straipsnį, kur Guardian žurnalas ar laikraštis elektroninis darė apklausą klimato 350 klimato sakysime, mokslininkų patys apklausė, ką jie mato, kiek laipsnių turėtų, jų manimo klimato kaita turėtų kilti. Kad bus pusantro laipsnio, tik tais pasieksim tais metais, kur yra tas skaitinis, tai yra gal 6% tik tais tiki iš visos apklaustos. Ir apie 50% tiki, kad gali būti ir 3 laipsniai ir daugiau. Kas iš esmės lems katastrofiškas pasiekmes maisto grandinėje. Katastrofiškas pasiekmes, kurios maisto grandinėje pasiūla sumažės katastrofiškai. Tai čia yra mokslininkų santykis su jų mąstymas ir panašiai su jumis pasidalinsiu po laidos šiuo tyrimu. Tai, bet viskas skamba kažkaip tai beviltiškai šitoj vietoj, tai ta viltis kažkur yra, vis tiek, ta prasme, jeigu taip, tai tada žemės ūkio verslas darda į prarai. Žinot, kartais galbūt gali ir aš pasakysiu taip, žemės pajamos žemdirbiams susidaro iš parduoto kiekio, padaugintai iš X kainos. Tai žinot, pasiūlos paklausos kreivėje atsiranda susikirtinčios dėmenys ir ten atsiranda kaina. Ir jeigu to maisto tikrai bus ženkliai mažiau pasiūloj, tai jis kainuos ženkliai brangiau. Tai nebūtinai ūkininkų pajamos nukentės, bet vartotojai, kurie turės mokėti galbūt 10 kartų brangiau už maistą, negu moka šiandien, tai yra labai realios. Mes matėme situaciją, kada maisto grandinėje ištinka abejonė, ar to gali užtrūkti maisto ar ne. Šalis labai greitai veda mokesčius, muitus, neleisti išleisti, išvežti iš šalies. Čia, žinom, pandemija ir tas pats Rusijos krizė, kai atėjo. Grūdai pabrango staiga per vienus metus nuo 200 iki 400 eurų. Per vienus metus. Tai. Nors iš tikrųjų kaip ir tuo momentu užteko visko ir sandėliai dar buvo pilni ir pasaulinės grūdų atsargos pamažėjo gal 5% ar 10, bet štai tokie dalykai priveda iki 2 kainų šuolių. Ir jeigu pastebėtumėte grūdų kainą, kaip jin reaguoja į pasaulinį likutį visuose esančios sandėliuose, tai 5% nukrenta atsargos, kaina pakyla 10%. Kai kalbame apie apsitarnavimą, kada apie 50-60% likučiai yra metiniai likučiai, mes tebe turime dar. Jeigu tie likučiai bus 20% arba 10, tai šitą kainą gali kainuoti, aš galiu pasakyti, gali kainuoti ir maistas 10 kartų brangiau ir ta kaina visi mokės, nes tai yra tiesiog bus ta kaina, kuri susiformuos rinkoje ir kuo daugiau ta kaina gali kilti, tuo daugiau atsiranda spekuliantų visokių prekybininkų, kurie tas nebūtinai pagristas kainas išpučia dar labiau. Na gerai, tai tada toks vaizdas, kad vis tik tai ta maisto pramonė, maisto rinka, tiksliau, ne pramonė, rinka, jinai turėtų
turėtų būti linkusi į užsidarymą. Tai yra tarsi susidaryti salos, kuriuose yra pateikiamas, na, pats į savo užsiauginį maistą, o jau apie eksportą kažkokį tai tada negalvoji. Tai reiškia, tokia tendencija turėtų būti. Žinot, turtingos šalis, aš kalbu apie tos, kurios šiandien gyvena iš naftos, arabų šalis ir panašiai, jos šiandien investuoja užsienyje, ten jie patys nepasigamino maistą, investuoja užsienyje į kompanijas, kurios prieigo prie maisto, kad turėtų galimybę patys nuspręsti, kad šitą maistą, kuris yra auginamas, kad galėtų gauti. Ir jie šiandien investuoja galvodami apie tai. Mes Lietuvą visada užsiauginsime maisto daugiau, negu mes turime. Mes esame agrarinė šalis, turime vienam gyventojui hektarą žemės ir esam puiki žemdirbystė ir puikios oro sąlygos. Net ir paprastėjus su oro sąlygom Lietuvai tikrai užteks maisto. Jums garantuoju, kad visi klausytojai nepradėtų panikuoti, ar Lietuvai dar ir maisto neužteks. Užteks Lietuvoje maisto. Bet kainos pasaulinės tikrai mano supratimu, jeigu efektyvumas kaip ir toliau neauks ir ta klimato kaita gilės, tai kainos jos turės atsispindėti maisto grane. Nes šiandien, iš tikrųjų, pažiūrėtume, kiek pabrango pasaulyje visa kita ir kaip pabrango maisto pagrindinių ingredientų indeksas, tai maistas turbūt bus vienas iš mažiausiai pabrangusių per 20 metų dalykų. Gal tik tais kokiu 50 ar 60% per 20 metų kažkas tai pabrango. Tai pažiūrėsim, kiek pabrango, pavyzdžiui, kiek atlyginimai išaugo, kiek paslaugos pabrango. Tai yra nepalyginime, kartais yra daugiau negu mūsų maistas, kuris yra svarbiausias mūsų gyvenime dalykas, jis yra šiandien dieną yra mažiausiai infliavęs. Gerai, šitoje vietoje turime padaryti pertrauką. Laida Ekonominiai Pietūs, laida vedu aš, Marius Dubnikovas, ir kartu su manim Auga Group įmonės įkūrėjas Kęstutis Juščius. Ekonominiai Pietūs. Laida Ekonominiai Pietūs, laida vedu aš, Marius Dubnikovas, ir su manim Kęstutis Juščius, Auga Group kūrėjas. Baigiam ganėtai apokalipsiniu vaizdu, kad ta prasme maisto trūks, kainos kils, per mažai kilo iki šiol, nors turbūt visi Lietuvoje pasakytų, kad ne, jos kilo labai baisiai daug. Bet man kilo tokia mintis, kadangi toks vaizdas toks ganėtai apokaliptinis buvo, tai mums Lietuvą aptvert reikės, kad apsiginti nuo išbadėjusių italų, kurie ateis iš išdegintų pievų ir neturėdami maisto. Manau, kad reikia... Lietuvą šiandien galėtumėme apsaugoti kitais būdais, kai mes galėtume parodyti pasaulį, kaip reikia sustabdyti tą klimato kaitą ir kaip padaryti taip, kad ta situacija blogiausia neteitų, kad tos migrantų jūros jos nekeliautų per pasaulį, ieškodamas kaip prasimaitinti. Ir iš tikrųjų mes galime Lietuvoje sukurti technologijas, kurias išspręsta rebusą, kaip pagaminti daugiau maisto, bet su mažesnė kaina gamtai. Ir tas technologijas galėtume pasidalinti su visų pasauliu, kad jie irgi taip darytų mūsų pavyzdžių ir parduoti brangiai tikriausiai, nepasidalinti. Galbūt, jeigu tai yra bendras gėris, galbūt galima būtų kažkuria prasme ir dalį ir pasidalinti tam, kad mes gyvensime toj pačioj pasaulio šaly ir jeigu mes kalbam apie klimato kaitą, tai neegzistuoja Lietuvos klimato kaita, egzistuoja visa pasaulinė klimato kaita. Tai kuo mes greičiau sustabdysime tus procesus, tuo yra didesnis šansas, kad blogiausi dalykai mūsų nepadės. Ir mūsų anūkams, kurie šiandien esam dar galbūt jauni žmonės, pagalvoju apie anūkus, galvosim, kad norėtumėm, kad Lietuvoje irgi sniega jie būtų matytų. O ne tik tais viršukalnėse likusiose kitose pasaulio šalyse. Tai kokie tie sprendimai? Kaip, ar jie jau yra kuriami kažkokie? Mūsų bendrovė, Auga Group, jau 5 metus investuojame stipriai į mokslo tyrimąsias veiklas. Būtent į tas vietas, kuriuose maisto grandinėje arba žemės ūkyje yra sukuriamas didžiausias emisijų šaltiniai. Ir turime tikrai neblogus rezultatus, kurie... ir prototipinės gamybas, prototipinius įrenginius, kurie jau yra išbandyti mūsų ūkiuose. Ir artimiausių laikų norėtume juos, vadinkime taip, komercializuoti ir padaryti prieinamus ne tik mūsų bendrovėje naudoti, bet parodyti, kad jie gali sukurti ne tik tais ženkliai mažesnės emisijas, dirbant šitokiu būdu, bet jos galėtų sukurti ir geresnės pajamas ūkininkam, kurie rinktųsi šitas technologijas. Tai
5 metai užtruko pasiekti šitą vietą, kur esam, tai per sekančius 5 metus nebejoju, šitos technologijos jos ne tik atveiks, bet jos bus išvažiavusios iš Lietuvos ir pasaulio ūkininkai jas pradės naudoti. Pavyzdžiui? Pavyzdžiui, technika, kuri yra varoma ne dizeliu. Mhm. Jeigu šiandien paklausit John Deere korporacijos, sako, nėra šiandien galimybių ir mes to nepadarysim ir nepasieksim. Įsipilkite HVO palmių aliejaus kuro ir čia yra sprendimas dideliai technikai, nes dideliai technikai sprendimo nėra. Mūsų kompanija sukūrė traktorių, kuris yra, turi 3 metrus plotį, 4 metrus aukštį, yra didžiausi gabaritai, kuris gali važiuoti ne Lietuvos keliais, bet Vokietijos keliukais. Mhm. Būtent tokie, todėl, kad mes kūrėme technologijas į pasaulį, o ne tik savo, kuri gali būti varoma biometanų padaryta iš karvių mėšlo ir tas vyksta ir mes gaminame ir biometaną ir šitos traktorius sukūrėme ir žemę dirbam. Taip kad pasakyti tai, kad yra tai neįmanoma, yra kartais galbūt yra tai sakoma tam, kad nieko nekeisti, nes iš to labai gerai uždirbi. Pokytis kainuoja pinigus, čia irgi suprantama, ir pokytyje kitokiame gali dalyvauti nebūtinai jau pats industrijos lyderis, o gali būti kiti prisijungti. Jeigu kalbam apie elektrifikuotus arba elektrinius traktorius, tai nėra nei vienos, ir kurias mes taip pat irgi gaminsim, tai ten nėra nei vienos pagrindinės detalės, variklis, pavarų dėžės, jos yra nereikalingos elektriniuose įrenginiuose. Tai iš esmės, brangiausi dalykai kaip baterijos yra nekuriamas šiandieninių korporacijų, traktorių korporacijų, o kuriamas visiškai kitų kompanijų. Taip kad perkelus, bandant pardavinėti tvaresnį, turi reikia palikti savo seną verslą, reikia iš naujo jį kurti. Ir čia tada susiduri su viso pasaulio konkurencija. Ir su tokiom kompanijom, netgi kaip Auga Group, kuri nori padaryti elektrinius traktorius ir įrodyti, kad jie gali būti ženkliai pigesni, netgi vartoti per visą jų gyvenimo ciklą, bus pigiau vartoti. Dirbti žemę su elektriniu traktoriu negu su dizelininiu. Na gerai, aš įsivaizduoju, pavyzdžiui, koks Enzo Ferrari, kaip gamino savo automobilį, nu, tai tais laikais buvo paprasta. Pasiemi kopečias, prisuki ratus, pasiemi didžiausią tuo metu variklį ir apkali metalu. Ir čia automobilis, kuris galbūt greitesnis negu kitas. Bet dabartinės technologijos yra daug sudėtingesnės. Tai kaip Lietuvoje galima apšokti tos pasaulinius lyderius ir sukurti traktorių, kuris varomas elektra ir karvių dujomis, sakykime. Žinot, kada kūrėme, tada aš to klausimo buvau neuždaręs. Tada, sakėm, tiesiog kreipėmės į mega koncernus ir sakom, žiūrėkit, jūs jau turite tokį prototipą, tai gal galite 100 traktorių mums pagaminti biometano varomą. Mhm. Nes mes turėsim biometano jėgainės tikrai ir aš noriu turėti kūrą, kuris būtų nebūtų taršus aplinkai. Tai vis tik yra tas traktorius. Jis buvo prototipas. Mes kreipėmės 100 traktorių, kad jie pagamdė atsisakė, sakė, tu vienintelis taip čia iškėlė šitą poreikį, nes mes jį parodėm, bet nieks neprašė. Ir jie atsisakė gaminti. Ir tada mes sakom, mes patys pagaminsim, jeigu jūs negalit. Tai čia buvo toks dalykas, kada mes idėja kilo, kada jie susimt gaminti. Tad vėliau, kad jau mes pamatėm, kad tai gali būti komercializavimo galimybė, ir aš jūs į Google parašykite, ar yra ateitis elektriniam traktoriam. Kodėl elektriniai traktoriai gali veikti? Čia tiesiog, mm-hmm. parašykit jūs patys ir atsakymą pamatysit. Čia jau ne iš Google mes sprendimą priėmė, bet vėliau, mm-hmm. bandant suprasti, ten pats atsakymas skamba taip. Jie yra, elektriniai traktoriai turi ateitį, todėl kad jie yra ženkliai technologiškai paprastesni ir turi ženkliai mažiau detalių ir jie bus ženkliai mažesni eksploataciniai kaštai, nes tiesiog nėra besisukančių dūmų, nes yra karštų procesų. Ir jeigu kalbam apie elektromobilius, tai galim palyginti sąsają su elektromobiliais lengvaisiais. Kinai į Europos Sąjungą nesugebėdavo atvežti niekada automobilių, kurie galėtų konkuruoti su Volkswagenais senaisiais. Taip. Todėl, kad tiek daug besisukančių detalių ir pagaminti už tą 10-20 tūkstančių patikimą Europai tinkančiai buvo neįmanoma. Bet kinai puikiai dabar konkuruoja su elektromobiliais, tiesiog nes ten yra patikimumą išspręsti yra ženkliai lengviau. Aš esu į Google įvedęs, kai kažkada diskutavome apie žvyrkelius Lietuvoje ir elektrinius automobilius, tai į Google esu įvedęs ir elektrinis automobilis gali važiuoti bekelę. Tai atsakymas buvo toksai, kad gali, bet labai nepatartina. Tai traktorius, kaip suprantu, gali važiuoti laukais. Jis ne tik, kad gali, jis važiuoja. Jis važiuoja ir jis dirba žemę virš 400 arklio galių traukos jėga. Gerai, šitoje vietoje turime padaryti pertrauką, laida Ekonominiai Pietūs, laida aš, Marius Dubnikovas ir kartu su manim Kęstutis Juščius, Auga Group ir kūrėjas. Ekonominiai Pietūs.
Grįžtame po pertraukos, laida Ekonominiai pietūs, laida vedu aš, Marius Dubnikovas ir kartu su manim Kęstutis Jučius, Auga Group kūrėjas. Kalbamės apie traktorių, kuris varomas karvučių dujomis ir kyla toks klausimas. Na gerai, Kinai gali sukomplektuoti traktorių. Tai pavyzdžiui, Lietuvoje gaminamas traktorius, jisai yra, jis jūs... Na, hardinę dalį, nesuprantu, susukat ratus, viską variklį tenais taip toliau, bet yra dar soft dalis, tai yra, yra elektrinė dalis, yra, yra kompiuterinė programavimo darbai, tai kurią dalį, pavyzdžiui, čia atlieka inovatoriai jūsų? Tai jo, tai iš tos hardaryje, sakykime, mes veikime kaip OEM-as, nu, kaip, kaip technologijos sukūrėjas ir išdalintojas komplektuojančių dalių gamintojams kitiems. Ir šiuo atveju rėminės konstrukcijas, kuriuose yra esmė, prie kurio visokose visas kitos komplektuotės, gaminamas Lietuvoje, Rokiškio mašinų gamykloje. Mūsų vienas iš mūsų partnerių ir dar turime, aišku, dešimtis, turbūt galbūt ir šimtą tiekėjų, kurie tiekia visas kitas komplektuotės ir detalės. Apie elektroninę įrangą kalbant, taip, jeigu paimsime traktorius, tai yra, seniau būdavo mechaniškai svarbiausia išspręsti tam tikrus procesus, kaip tai padaryti, perjungti pavaras po pilno apkrovimo ir kad pavarų dėžė laikytų 15 tūkstančių valandų. Čia būdavo iššūkiai, kurie būdavo didžiausi mechaniškai dienai, yra dvi pavaros, yra darbinė ir transportinė. Kuri nereikia pavarų junginėti, turint elektrinius traktorius. Tai visiškai kitos lygio klausimai. Ir čia mūsų programavimas pačių valdiklių, kurie išpildomosius darbus, yra daromas Lietuvoje. Mes turime savo programuotojus, kurie dirba prie šitų procesų. Tačiau, jeigu kalbam apie bet kurį komplektuojančius įrenginius, jie turi savo vidinės išpildomasias programas, ką reikia, kokį duoti dažnį, kokią rytę, kada tu nori pareikalauti tokios ir tokios galios. Todėl yra mūsų programavimas daugiau apjungiantis visas sistemas, nei kad programavimas detalaus už ką dalykų, nes tie dalykai dažnai ateina jau su pačiu įrenginiu ir pačiu daiktu, kuris valdikliais, kuriuos mes savaime, aišku, mes nevirinam ir neklijuojame į plokštas pačių valdiklių, nes tai yra visiškai kito lygio, sakysime, kompanijų visai kitų darbas, o ne OEM kompanijų. Tik taip sakant, esu matęs traktorių, kurie patys važiuoja, na, bent gale lauko apsukti reikia tiesiog, bet tai ir jūsų traktorius galėtų gauti tas sistemas, ryšti su palidovu, pats važiuoti, matuoti ir... Visas tos sistemos, kuris kalbat palidovinio vairavimo ir panašiai, tai yra kaip standartas, kurį nusipirki nuo lentynos ir sinkonstruoja ir įsidedi į savo gaminį. To nereikia kurti palidovinio valdymo sistemų, nes tai yra vėlgi trečiųjų šalių produktai, kompanijų, kurios specializuojasi palidovinėse ir valdymo sistemose ir jos reikia tik inkorporuoti į savo gaminį. Tai čia iš tikrųjų yra kiekvienas inkorporacija yra tam tikras valandų skaičius, energijos skaičius, kompetencijų skaičius ir tas yra kainuoja ypač sukuriant, tačiau vėliau gaminant masinę gamybą tie sukūrimo kaštai dalyjasi ir jie dalyjasi tampa labai maža dalimi lyginant su pačio produkto gamyba ir su pačiu produkto komplektuojančiam dalimis, kurios yra šiandienai kol kas dar yra jos brangokos, bet keičiantis technologijom, ypač baterijoms, kuris pinga kas met, mes matysime didžiausią proveržį, kad gali būti, kad ir traktoriaus elektrinio traktoriaus gamyba kaip tokia bus pigesnė už dizelinį traktorių, labai artimoj ateity. Ta prasme, pilnai elektrinio ar pilnai vis dar to hibridinio su dujomis? Pilnai elektrinio traktoriaus gamyba gali artimiausiai ateityje kainuoti pigiau nei dizelinis traktorius. Na gerai, tai vis tiek, jūs gaminate tos traktorius, inovacijas, ne, iš Lietuvos. Viešai apie tai šnekate. Tai tie gamintojai, didieji gamintojai, jie žvalgosi per petį, pavyzdžiui, ką jūs čia darot, ar vis dar, kaip sakant, pionieriai, kurių dar neseka niekas? Kad pritraukėme susidomėjimą, taip, vienareikšmiškai, ir esam turėjom ir mega koncerno, turėjom ir vizitus, ir susitikimus, ir mes su jais, kai kuriais su jais bendradarbiavom, perkame komplektuotis iš jų, nes vėlgi jie gamina daugiau, negu patys gali suvartuoti, tai čia iš tikrųjų yra kažkuria pusė bendradarbiavimas, tačiau galime vesti ir rodyti, nes mūsų technologija yra unikali
jin turi pasaulinį pripažinimą, mes turime pasaulinius patentus ir gali pasižiūrėti, bet va, tokio pat arba panašiai, kaip mes padarė, bus sudėtinga, nes tai jau saugo mūsų intelektinę teisę ir turime ne tik lietuviškus, bet Amerikos patentus, Australijos, Eurazijos šalių ir taip toliau. Ir toliau patentavimas vyksta. Dabar man kila klausimas, tada biometanas, ta prasme, jisai yra, nu, tai nėra ne kažkas tai naujo, ne? Nu, ta prasme, Europoje jisai irgi gaminamas iš tų karvučių. Kur jie deda tą biometaną? Biometanas iš tikrųjų yra, dažniausiai yra atiduodamas į dujų tinklą. Uh-huh. Ir dujų tinklę mes turime jau paskirstymą, kur tas dujos keliauja. Jis gali keliauti į dujų kolonėlę, kurioje prisipildys autobusas vie miesto. Jis gali jūsų dujiniai kolonėliai, kur maistą verdate ir panašiai. Uh-huh. Ir kas labai svarbu, biometanas, jeigu mes jau gaminame biometaną Lietuvoje, vieni iš pirmųjų, ir priduodame į dujotiekio vamzdžio ir kol kas pirkėjai yra vokiečiai, kurie nori už tą tvarumą mokėti. Ir jie perka šitas dujas iš Auga Group. Šiandienai perka net į Vokietiją mūsų dujos nukeliauja. Tačiau jeigu visi Lietuvos ūkininkai dirbtų kaip mes, vat, su biometanu ir panašiai, tai mes galime iš atlikų Lietuvoje, kiek mes žemdirbystės atlikų turim, mes galim pagaminti net 60% visos Lietuvos dujų suvartojimo, jeigu atmesite chemą. Tai yra toks kiekis, kuris iš tikrųjų net nereikalingas būtų, nes ar einant į priekį atsiranda šilumos siurbliai, atsiras labai pigi elektra, pats dujų vartojimas kaip toksis mažės, nes jos šildymui bus vis mažiau naudojamas, nes šilumos siurbliai tikrai yra labai prasminga jos investuoti. Todėl realiai mes galėtume apsirūpinti ne per tankus, mes galėtume apsirūpinti iš kaimo dujų. Kad galiu pasakyti labai gerą tokį pavyzdį, kad tarkime mes matote važiuoja rugiapjūtė ir smulkinam šiaudus. Taip. Dulkės rūksta ir taip toliau. Tai šiaudai sukrenta į žemę ir supūna. Tai vat, jeigu jis supūtų ne ant lauko, o supūtų tam biodujų reaktoriją, tas pats šiaudas, jis gali pagaminti 500-600 litrų dizelino energijos tą patį kiekį iš vienam hektarę, o žemės ūkiui sudirbti žemę reikia apie 100 litrų. Tai šiaudai gali pagaminti 5 kartus daugiau energijos, nei žemdirbiai naudoja tos energijos maistui gaminti. Bet jie šiandien supūna, tiesiog susmulkinam, supūna, nėra energijos. Ir, bet dar visi pasakys ūkininkai, kas sakys, tai negerai, nes tie šiaudai, žinot, yra gera, žemė praturtina. Esmė yra tame, kad tas skystis iš po biodujų, jis grįžta atgal į žemę ir tas, kas nesupūna žemėje per 100 metų, to šiaudų medžiagos, jos ir biometano reaktorius nesugeba jų supūdyti. Bet čia esmė, kad tos gerosios medžiagos jos vis tiek lieka, bet sukuriama papildoma energija. Todėl šiandien dienai labai daug yra vyksta. Nu, manau, nukrypimo į tą vandenylį ir kitus dalykus, kur bandom iškryptų būdų galvoti, kaip mes perteklius energijos versim kažkokiam rušim, kada ta energija sukaupimas ir visos akumuliacinės talpos ir tos pačios inšukalnio saugyklos egzistuoja, jeigu mums reikalingas tos energijos, truputėlį kažkada, kada nesisuks tie, sakysim, vėjo malūnai ir saulinės švies, visada galima pasigaminti iš tų pačių dujų, tik tais tas kelias valandas, kai reikia negu ieškoti tiek daug energijos, daryti daug, kad kada bus visiškai vėjas nepus, vis tiek kažkaip apsirūpinti elektros energiją. Ir visą kitą laiką galvoti, kaip paversti ją vandeniliu, gaminti, investuoti milijardus į tinklus, milijardus į dujotikius, sukurti milijardus investicijų, kurios atneš didžiulės emisijas, kiekvienas euras investuojamas atneš didžiulės emisijas į betonus. Pažiūrėkit, kiek yra betono vienoje vėjo kojoje, kiek ten 1000 tonų yra. Dar kitaip pasukam tada, paklausiu. Tai jūs sakote, kad uždarysite grandinės iš esmės, ta prasme, tas tarša, jinai liks kur? Jinai vis tiek kažkur tai turi likti, na, pavyzdžiui, jeigu turime, auginame grūdus, iš grūdų auginame karvę gamina dujos keliauja į traktorių ir kažkur tas CO vis tiek turi kažkur tai išlysti, kažkuriam kampe. Paaiškinsiu taip vaizdžiai, žiūrėkit, kai šiaudas supūna dirboje, tai jis nesupūna dirboje, šiaip nedingsta niekur svoris. Tas svoris išsuki pakyla į dujų formą, anglies tos pačių CO2 formą, jis pakyla į orą. Supuvimas dingus organikai, jin pakyla į orą. Tai jeigu šitą organiką lygiai taip pat yra pagaminamos dujos ir tas iš vamžio, kur išeina tos CO2, tai yra tas pats kiekis CO2, kuris būtų pakilęs į orą visais atvejais.
Tiesiog jį pravarom per kelis ciklus. Taip, ir jis padaro energiją, kuri yra naudinga energija ir panašiai. Todėl tas CO2, jis yra, jis, visais atvejais organika supuvusi būtų, jis būtų padariusi tą patį kiekį, kiek iš dujų vamzdžio išeitų iš mūsų traktoriaus. Tas pats kiekis. Tai, na, čia kaip pasakyti, teršiam tiek pat, tiesiog tvariau. Bet tarša vis tiek. Ne, todėl, kad mes lyginame su situacija, su situacija. Jeigu žemėje grįžęs šiaudas į dirvą, ar taip jis būtų buvęs, lyginam situaciją, jeigu mes jį būtumėm paimsim, pagaminsim energiją, tai ar ta tarša atsiras ar ne. Jeigu tos taršos neatsirado, tai tas mūsų pokytis energetinis, ką mes padarėme, ir yra nulis. Mhm. Tai tas vat ir skaičiu, kada tas traktorius dirbės su šitokiu iš mėšlo pagamintu kūru, kuris mėšlas ir tai būtų supuvęs dirvoje, nu, įdėtas į dirvą, jis tampa naudinga energija, kuri neturi jokio neigiamo poveikio į klimato poveikio neturi. Supratau. Ką dar galime padaryti, kad tas tvarumas būtų didesnis? Na, traktorius taip tvarkoja. Kokios dar technologijos, pavyzdžiui, naudojamos, kad sumažinti vis tik tas emisijas? Visi žinom, kad yra gyvulinkystės emisijos egzistuoja. Vienas didžiausių. Jo, vienas didžiausių, turbūt nereikia nieko sakyti. Tai mes tikrai dirbom mažiausiai 3-4 metus jau dirbom prie projektų, kurie buvo skirti tam, kad pagaminti pašarą šiek tiek kitaip nei šiandieniniai egzistuojančios technologijos, tam, kad karvutės galėčiau pamaitintos to pašaru, kuris pagamintų, jos generuotų mažiau šitų neigiamų savo emisijų iš savo prieskrandžių, iš savo skrandžio turinio ir panašiai. Ir mums pavyko pasiekti tam tikrus proveržius šioje srityje, turime tikrai jau toli nueita ir mes norime komercializuoti šitos ir dėkti jau į gamybą ir kad visi mūsų pieno ūkiai galėtų šitą technologiją naudotis ir išbandžiu šitas technologijas, būtent šitas technologijas, galėtumėm dalintis su visu pasauliu. Kodėl tai yra svarbu? Todėl yra svarbu, kad skirtingam emisijų sutaupimui reikalinga skirtingo lygio pinigų ir investicijų sumą išleisti. Pavyzdžiui, pagauti CO2 iš oro irgi galima. Išvalyti iš oro CO2, sukaupti, sukoncentruoti kažkur ir po žemės gelmėm ją įleisti. Yra technologijos, bet tai yra labai brangu. Mhm. Karbutės padaryti, kad jos mažiau terštų aplinką, reikia labai labai nedėlių pastangų technologinių ir panašiai, kad tai galėtų vykti ir galima tūkstančius milijonus tonų sutaupyti su pakankamai nedėlėm kaštais ir sakyti. Ir tai yra daug dar, manau, kokius 5-10 kartų yra mažiau reikia investicijų į gyvulinkystę, lyginant su elektromobiliais ar su mums visiems aiškiom technologijom, kaip saulė, vėjas ir panašiai. Tai čia yra labai svarbi dalis, kuri turėtų būti daroma pirmiausia, nes tai yra lengviausia, yra žemiausiai kabantis oboliai, jeigu taip kalbant, pasiekti tvarumą ir sumažinti klimato kaitą. Bet oponentai pasakytų, kad vis tiek pigiau atsivežti sojos genetiškai modifikuotą ir su šertom karvių. Ir taip vyksta ir tai yra čia didžiausias nonsensas yra Lietuvoje, ne tik Lietuvoje, Europos Sąjungoje, mes eksportuojame 40 ar 50 milijonų tonų grūdų, tada mes įsivežam 50 milijonų sojos. Tada išleidžiam daug CO2. Tada išleidžiam daug CO2, daug darom, kad gauti tą efektyvumą ir panašiai. Kodėl mes taip darom? Todėl karvutė nuo šiandieninio pašaro, kuris ten yra, tarkim, standartinės žolės, ji negali prisimelšti, negali 10-12 tonų prisimelšti, nes tiesiog tas žolė nėra pakankamai gerai padaryta, kad ji galėtų prisimelšti. Tada ūkininkai perka kokybiškesnius, brangesnius negu žolė padarius, iš Pietų Amerikos, kurioje galbūt iškirto Amazonės miškus, nes mes didiname savo poreikį, mes didiname ir miškų praradimai didėja, dėl to, kad jeigu apsimoka ūkininkams kažkurio kitoj pasaulio šaly didinti plotus, nes labai apsimoka, nes mes perkam tą soją ir visą kitą, tai tas didina klimato kaita ir labai stipriai. Labai stipriai didinama dėl miškų demiškinimo. Mes sukūrėm technologiją, kur iš lietuviškos žolytės galima padaryti geresnį pašarą, kad tos 10-12 tonų pienuko bėgtų be Pietų Amerikos. Ir tai dar būtų tvariau ir dar karutis mažiau išraugytų neigiamo emisijų. Bet kad tai būtų apsimokėtų ekonomiškai, kažkaip tai turime padaryti tada produktą konkurencingą. Tai čia ateityje turėtų būti apmokestinta ta soja atvežama iš kitų kontinentų, ar kaip? Ar ta mūsų žolė bus pigesnė negu soja? Kurdami technologijas, mes mūsų vardiklį ekonomiškumo, vadinkim taip, efektyvaus tvarumo yra toksai vardiklis. Jeigu tas tvarumas yra beprotiškai brangus,
ir jis brangiai padidins savikainą ir panašiai, tai mes nebeinam tuo keliu ir stabdom ir einam ieškom to tikro kelio, kad tas nepabrangtų tas gamybos būdas ir kad savikaina to pagaminto produkto nebūtų didesnė, o gal būtų net ir mažesnė. Mhm. Kaip pavyzdžiui, žinot, apie 8.12% produkto, kurie suvalgo karvutė, jin pakyla tuose blogose dujose metano formoje. Sumažinimas tų metano emisijų iš karvutės skrandžio reiškia, kad tas produktas yra geriau įsisavintas ir daugiau pagamino pieno iš to pačio pašaro. Tai nėra priešingi dalykai. Tačiau kaip tą technologiją padaryti, kai nebūtų brangi tą pašarą padaryti, tai. Va štai čia yra 3 metus reikėjo galvoti. Padaryti pirmą dalyką, padaryti antrą, padaryti trečią, ketvirtą prototipą įrenginių, su kuriais būtų galima tai padaryti, užtrunka daugiausia laiko padaryti efektyviai tvarumą. Ar turite konkurentų šitoje srityje? Jeigu kalba apie šitos pašarus, taip kaip, kurio keliu mes einame keliu tokiu, sakykime, kurio nelabai eina kitas pasaulio, visi eina į kažkokius priedus, kaip sakyti, kažkokias taip piliulės, kurias įdėsime, duosime suvalgyti karvutį iš kažkokių pagamintų cheminių medžiagų, kurios stabdytų tą procesą, kaip sakyti, aš jau sergu, tai dabar nusipirksiu piliulių. O mes galvome kitų kampų, kaip padaryti, kad tu nesirgtum ir negamintum to, kas yra išsiskiria, nu arba vadinkim, tai yra neigiamų pasiekmių, lendam į patį procesą, kaip tai padaryti, sumažinti iš proceso, nei nusipirkti piliulių. Tai va, čia yra labai skirtingas kampas. Aš šiandien išgirdau labai daug įdomių dalykų apie lietuvišką kaimą, kiek yra inovacijų ir panašių dalykų, bet vėlgi, žiūrime į paprastą pasaulį, kurį mes sutinkame Vilniuje, Kaune ir panašiai. Matome car sharingus, matome paspirtukus dalinamus, ta prasme, ar tokie procesai vyksta, sakykime, kažkokios dalybos Lietuvos žemės ūkyje irgi ties technologijos ateina? Jo, tai čia tas vadinama kooperacija, ar yra kooperacija žemės ūkyje, nes tas car sharingas, tai būtų kooperavimas iš kažkur dalinimu į kažkur tai technologiją. Noriu pasakyti, kad Lietuva turbūt esam labai pažangus kai kuriuose srityse, bet kooperacijos esam labai sąlyginai nepažangus, yra labai, nes mūsų matytas kolektivizavimas ir tas kolūkinis mąstymas mums labai badė daug metų, kad mes ten kartu eiti daryti, tai čia yra ne tai. Vat aš pats žinau, ką padariau, su kitais daryti nelabai noriu. Ne? Tai čia turbūt tas baimė perimas iš to, kaip mes visi kartu buvom, yra individualizma, tačiau jau paimsime Europą ir ūkininkų, kurie 50 ar 40, 60 hektarų turi, jie neturi visų kombainų ir traktorių ir panašiai, jie jau yra įprasta pirkti paslaugas iš kontraktorių, kurie apjungia poreikį, nusiperka keletą įrengimų ir visiems ūkininkam daro paslaugas. Tai čia kažkuria prasme yra technologijų dalymasis, nes tos technologijos tampa naudojamas ne vieno ūkininko kitu. Lietuvoje gana sudėtinga ta, nes tokių netgi kontraktorių yra labai vienetai palyginus su užsieniečiais. Nes tai vėlgi turėtų būti ekonomiškai naudingiau kartu dalintis, nes tai yra galima maksimaliai išnaudoti galimybės. Mes matome tikrai, kad technologinis virsmas į tvarę žemdirbystę jis turi kartu vystyti ir su technologijų dalinimusi. Kodėl? Todėl, kad jį įrenginys, kuris yra brangi, bet kuris įrenginys pagaminti, kainuoja mėnesis, iškart metalą išlydyti, baterijas padaryti, žinot, lengvo automobilio vieną bateriją pagaminti, lengvojo, reikia 50 tonų uolienų iškasti ir perdirbti. Tai o traktoriaus reikia turbūt kokius 250 ar 300 tonų perdirbti. Tai ir jis negali dirbti tik 100 valandų ar ten 50 valandų per metus ir žiūrėti, kaip jis fainas, koks jis gražus daiktas ir jis mažai naudotas, tai jis ilgai laikys. Jis turi dirbti 1000 valandų, kad jis tas, kas išleido žmoniją jo sukūrimui, kad jis tas savo misijas kuo greičiau atpirktų ir už sekančiais metais pradėtų daryti teigiamą poveikį. Ir dėl to mūsų bendrovė, vėlgi, praeitais metais mes įkūrėme 10 regioninių kooperatyvų, kuriuose mūsų bendrovės jas įstojo iš tuos kooperatyvus, ir kada technologijas mes Lietuvoje sukursime ir įdieksime, tai mūsų visi kaimynai 20 km spindulių galės naudotis tom technologijomis už tiek valandų, kiek jiems tai bus reikalinga, ir mokės tą pačią kainą kaip mūsų bendrovės. Tai iš tikrųjų leis, padarys prieigą prie tvarumo, kuris tuo pačiu padidins jiems ir efektyvumą, ir bus ženkliai sumažina misijų. Ir Lietuva, jeigu tai vyks per artimiausius 3-5 metus, Lietuva bus pirmoji pasaulyje šalis, kurie bent ketvirtis ūkininkų turi galimybę dirbti be kainos gamtai. Tai kitaip sakant, kai buvo parašyta anonse, ar Lietuva gali būti ūkyje inovacijų lyderis pasaulyje?
Lietuva ne tik kad gali, bet ten, kur turime tradicijas, ten, kur turime supratį, ten, kur mes esame, norime keistis, ir žemės ūkis yra viena iš tų sričių, kuri Lietuva yra stipri. Stipri buvo ir prie smetonos, ir stipri dabar, ir Baltijos šalių atžvilgiu žiūrint. Mes galime padaryti proveržius, ir mes galime inovuoti, ir mes galime būti tvaraus maisto lyderiai pasaulyje. Nepabijosiu to pasakyti, ir tai gali šita banga kilti iš Lietuvos ir padėti sustabdyti klimato kaitą ir tuos nereikės tvertis tvorom ne tik nuo rusų, bet ir nuo klajoklių, kurie norės iš jūsų atimti maistą. Gerai, tradicinės laidos klausimas, liko 40 sekundžių. Ką vairuoja inovatorius kiekvieną dieną? Vairuoju elektromobilį kiekvieną dieną. Ir vairuoju hibridinį automobilį, kada reikia išvažiuoti toliau ir reikia išvažiuoti į ūkius, kuriuose nėra šitos infrastruktūros ir negaliu sau leisti 4 valandas laukti, pasikrauti kažkur. Tai turiu 2 automobilius. Vieną mieste elektromobilį, užmiesčiui hibridinį automobilį. Gerai, ačiū. Laida Ekonominiai Pietūs, laida vedžiu aš, Marius Dubnikovas, ir su manim apie Lietuvos lyderystę inovacijų srityje kalbėjo Kęstutis Juščius, Auga Group įkūrėjas. Ačiū, kad atvykai. Ačiū. Ekonominiai Pietūs.